Okay, then. Oh my god, koks garsas! Šitas, kiek atsimenu, nedaug norėjo. Uff, o čia tai geras, čia geras. Čia nitro aš jau negalėsiu ant šito. Ir man atrodo čia... Ai, ne, ne, pagalvok, čia tokia pati mašina kaip mano. Šitą aš irgi turėjau. What the hell, kas per variklio dangtis pas ją? What the... Cruise control įjungiau. Yeah. Aišku, nežinau, ar mes būtume net laimėję, bet čia jau... Toks failas. Aš vietoj to, kad perinčiu powerą paspaudžiu S, o S yra cruise controlas. O perinčiu powerą yra A. Ką galiu pasakyti? Ką vėl prie 7000 grįžom ir turim tik vieną priešininką. Jis prieš 4000. Su 4000 nori lažintis. Realiai čia atrodo kaip super automobilis, tai aš nežinau, ko tikėtis iš jo. Būtų ten gerai gautas visus pinigus. Ne, ne, ne. Nedrįsk. Jis irgi aplinkė. Gerai, mums jau reikia kažką daryti su mašina, nes jį jau nebetraukia. Ir mes nitro nebeturim, tai vis tiek reikia grįžti namo. Ir man atrodo, reikia sparduoti šitą seną gerą mūsų mašiną, nes jį jau nebenaudinga. Pažiūrėsime, kiek už ją galima gauti pinigų, bet turbūt nedaug, nes šitas vis laik nori nuskeminti. Ačiū. Oh. Uboj, šitas tai geras, man atrodo. 41 tūkstantis tik tai. Variklį turi, o, jis galingas. Manau tikrai apsimoka nusipirkti. Tai dabar, kaip čia sakyti, reikia mums grįžti. Ai, geriau tiesiog į garažą paimsiu ir nuimsiu aš nuo pakabos visas detalės, kurių trūksta. Tai trūksta vis... Neparduosiu šitą. Tai visos galinės pakabos, prieki viskas ir štai pusėj nieko nėra. Kėbalą reikėtų nuimti ir variklį paslėp, nes dar jį paspausiu netyčia. Ir dabar tas žaidimas, kai reikia spaudėliuoti ir pataikyti kažkaip magiškai, nes esu šitam... Šitą pakabą čia tikrai žaidime nieko gero, jeigu nori nuimti kažką. Nes tas spiroklė nina ją nusitaikyt. Gal grįšiu geriau, kai aš nuimsiu viską ir parduosiu mašiną ir turėsiu visas detalės. Taigi, nuėmė visas detalės nuo mašinos ir liko tik tai kėbulo su varikliu ir viso kito. Pakaba visai jau perdėta ant kitos kitos mašinos. Ir dabar parduosim už 25 tūkstančius ir turėtume turėti 30 dar. Apytiksliai. Taip, ir šiek dabar jis pardavinės mano mašiną. Už 36 tūkstančius, gerai, jis išplėšė iš manęs virš 10 tūkstančių. Taip, o dabar einam pasimti savo naujo super automobilio. Sveikas. Kiek jis galios dar įdomu, ar dar nedaro, nes variklis nepilnus. 500 tik tai. Ką galima šitam variklį pagerinti? Nes mes turim žiauriai daug pinigų ir žiūrėti turtingi esam. Kiek čia, V16? Oh my god, čia jo, čia V16 variklis yra. Jie turbūt žiauriai brangus. Performance systems, jep. Bandom pažiūrėti tada, kiek čia galim kažkaip ištuninti gal. O, palagina. Mixture ratio bandom nuleist. Tiksliau, nesimenėt, kokia pradžiai buvo. 5.20. Nieko gero. Gerai, dabar kokia gale. 5.71, šitas variklis mėgsta turbūt aukštas labai apsukas. 603 arklio galios. Pagaliau. Aišku, dar galėtume pažiūrėti, ar yra tų... Ai, kur čia engine kits nėra? Turbūt išjungiau. Jo, gali būt. Okay, then. Oh my god, koks garsas! Jo, greitis tai didelis. Stipriai didelis. Mes nitro net neįdėjom, o nitro tikrai reikia. 16, performance systems. Šitą... 1, 2, 3... Ai, dar šitą reikia. Tik
17 tūkstančių dabar turim. Kurgi, ai. Nereikia. Gerai. Ir tada reikia nitro pareguliuoti. Kad būtų maksimus purškimas. Dabar čia abu susireguliuoja ar po vieną. Abu, gerai. Gerai, antras bandymas. Ai, gal dar galima pavarų dėžę pareguliuoti? Ne. Ir šiaip tai aš net nenorėčiau mechaninės dragę. Galim išimti pedalus, parduoti viskas 2000. Paimti pavarų dėžę geresnė. 4-speed automatic. Semi-automatic. Taip. Kodėl čia yra dvi vienodos? Ai, čia manual, čia automatic. Aš automatinę paimsiu. Ir tada reikia nueiti interior ir pedalus paimti automatinius. Jį turime tik 17 tūkstančių. Taigi. Keliaujam dar kartą testuoti mašinos. Ir aš nepareguliau pavarų dėžės. Gerai, pavaras yra labai ilgas, kiek aš pastebėjau. Dabar, gerai, atvykom ir bandysim prieš pirmą žmogų lenktyniaut. Šį kartą išžiūriu mažai pinigų, kad neprarašiau nieko, nes dabar pinigai labai svarbus man, kitiek mažai turiu jų. Jezus, toks garsas kaip formulė kažkokia. Nors atrodo kaip Dodge Viperis ir tokio garsus tikrai netajadu skleist. Gerai traukia. Nežinau, įdomu net, kiek pagal tą kitą traukia. Ir dar visai įdomu, ar čia variklis buvo sugedęs truputį, ar mes jį sugadinam dėl to, kad tuningavom maksimaliai galiai. Upau, visai nesuka. Jis tai, ai, vienas turbūt pakaba vienai pusiai sugedus, taip ir... Už tai ir drebėjo taip. Gerai, tikrai reikėtų trumpesnių pavarų. Pagal mane bent jau. Gerai, taigi mašina pasisekė tikrai. Man atrodo, mums uždirbs pinigų, nors aš esu dar ne visai įstikinęs, bet susitiksime kitame epizode, kai bandysime toliau lenktyniauti su šita mašina. Čia buvo Pavardenis. Viso.